Rinkimų kampanija ir rinkimų naktis gerokai patuštino į parlamentą nusitaikiusių partijų kišenes. 8 jų rinkėjų vilionėms ir pažadams dalyti sėkmingai leidžia vyriausios rinkimų kampanijos skirtas dotacijas. Kitoms tenka prašyti rėmėjų ir artimųjų dosnumo. Be dotacijų vyriausioji rinkimų komisija jokio finansavimo kitoms partijoms neskyrė. Tuo itin nepatenkintas liberalų sąjūdis. Politikai prieš antrą rinkimų turą dar bando įtikinti teismus, kad vyriausioji rinkimų komisija užkerta kelią demokratiniams rinkimams. Negauname iš valstybės biudžeto nei lito, nei dotacijų, nei kompensacijų forma. Ir matydami, kad Lietuvoje tik tai saujelė partijų išsidalina apie 20 milijonų litų mokesčių mokėtojų pinigų, mes kreipiamės reikalaudami ir gindami savo teisės gauti bent kompensaciją. Partijos dotacijos skirstomos 2 kartus per metus – pavasarį ir rudenį. Dotacija skyrusi vyriausioji rinkimų komisija šiais metais rudens pinigų dalyboms nesulaukė, tačiau sako, kad galiojantys įstatymai to nedraudžia. Paskirsti vyriausioji rinkimų komisija anksčiau, kadangi iš tikrųjų partijos prieš rinkimus atakavo vyriausioji rinkimų komisija ir žodžiu raštu, ir matyt dar ir visokiais kitokiais būdais prašydamos pinigų, dar ir vyriausioji rinkimų komisija priėmė tą sprendimą. Šansų pralošti mums nėra vyriausioji rinkimų komisija, bet jeigu kreipsis į konstitucinį, tai galimas dalykas, kad kai kurios normos ir bus pripažintos prieštaraujančios. Dotacijų dydis nustatomas pagal partijų populiarumą Seimo ir savivaldybių rinkimuose. Paskutinį kartą pinigai partijas pasiekė Liepą. Didžiausio finansavimo sulaukė Darbo partija – beveik 1 milijoną litų. Tiesa, partijos sąskaitą areštavo prokuratūra. Mat partija įtariama nuslėpusi daugiau kaip 24 milijonus litų pajamų ir nesumokėjusi beveik tiek pat mokesčių. Tėvynė sąjunga gavo kone 800 tūkstančių litų. Lietuvos socialdemokratams skirta maždaug 100 tūkstančių mažiau. Liberalų ir Centro sąjungos sąskaitą papildė per 500 000 litų. Kitos partijos gavo mažesnės sumas. Reporterė Rita Gečiūnaitė, Vilnius.